Nepalik manęs, kunigaikšti! Nepalik! Na jūs drabužius, kailinius tau nupirksiu! Kunigaikšti! Ir mes kišanės pinigų prikrūsiu, tik nepalik! Nepraleiskit progos! Kunigaikšti, nepraleiskit progos! Sužinojau, kad ją teatre baleto ložėje galima sutikti, mano tėvo apie teatrą tik užsimink, žmušęs būtų. Naktį slapčiomis nuėjau. Jaučiate, kad gailitės manęs ir tik tai ir nieko daugiau, Aglaja. Pasakykit, mesk viską ir aš mesiu po šitų jūsų žodžių. Aš tačiau vėl sutiksiu kesti savo beviltišką padėtį. Kristate. Sakė, ko tokiu patiko. Šito aš negalėčiau jūs pasakyti. Eidėl pamintės bausmę toliau. Paskui aš pasakiau, Aglaja, tokia pas... Не прошись!
Nežiūrėk, aš mas. Pinigų yra, labai. Visus jūs čia. Nupirksiu. Vieną žodį. Ištekate už judo. Kas jums? Kodėl klausėt? Pras mane 100 000 kainavo. Šlištų, a? Būčiau privertus. Pats siūlėsi, tiesa melavo, gašlus jau labai ištverti negalėjo. Geriau į gatvę. Ten mano vieta. Kas mane tokia ims? Širdelė visagalė, žmona serga, leisk, visą sulysi, dega, prakeikimas viskas dega. Ferdyshchenko! Kągi daugiau? O kur įrodymą? Įrodymą yra visų pirma. Jis dinko. 7 valandą ryto dinko. Tai čia visi įrodymai? Tai labai maža. Kunigaikštis, ar savo naivumą patikėjo, kad gali būti laimingas? Nieko nežinau. Gal ir supratau. Bet pasakykite pati. Staiga jūs. Kaip jūs supratot, kad tai aš? Portretas yra. Kažkas vaikšto. Vaikšto. Vaikšto! Vaikšto!